sveiki visi mėly Raseinių naujienų skaitytojai bei žiūrovai. Balandį dar galima drąsiai kalbėti apie tą pusę kadencijos ir mes truputėlį su meru šiandieną pakalbėsime apie viską per humoro prizmę. Na ir iš tikrųjų kadencijai pusėja ir metas yra patikrinti mūsų mero tiek pulsą, tiek humoro jausmą. Ir pakalbėkim dabar tokia tiesiai šviesiai. Po 2 metų mero kėdėje, ar ji jums merė yra tampa minkštesnė, ar kaip tik aštrėja kampai? Ne, kaip tik kuo ilgiau dirbi, tuo atrodo, ta kėdė vis kietėja, jeigu rimtai kalbant, tai ne, iš tikrųjų vieta yra sudėtinga, nes reikia tikrai daug klausimų spręsti čia ir dabar. Irgi atsakomybė už daugelį klausimų, kurie netgi ne tau priskirtami pagal funkcijas, irgi vis tiek nėra galiausiai atsakingas. Plus irgi gyventojų reiklumas yra išaugęs, natūralu, lūkestis yra ir mes turime tą lūkestį atliepti. Tai visi dabar politikai turi šiek tiek pasitempti, nes yra socialiniai tinklai, kur gyventojai bet kada, bet kurio paros metu gali tau parašyti ir taip privalai atsakyti. Tai aš tą stengiuosi daryti. Tai manau, kad ta vieta nei pakietėjo, nei paminkštėjo. Tiesiog manau, kad yra dalykai, kuriuos reikia atliepti gyventojai. Na ir kas dažniau jums maišo darbus? Ar politiniai vėjai, skersvėjai, ar seni pažadai, rinkiminiai pažadai, kuriuos dabar dar tenka ir įvykdyti? Didžiausias kliuvinys tikriausiai yra biurokratinis aparatas, taip kaip pasakyčiau, bet jeigu rimtai, tai turbūt dalykai, kur atrodo paprasta labai išspręs, bet jie užtrunka laike. Tai tas pats kultūros centras, kiti dalykai, kur reikia projektavimo, kur reikia sprendinių, kur reikia ir visa tai atsigula į tam tikrus terminus ir tai trunka labai ilgai, kai atrodė, kad, pavyzdžiui, ten kokį per pusmetį padarysi, viskas tvarkoja, čia greitai, o paskui, kai pradedi derinimus visokius su ministerijom, su institucijom, su departamentais ir dar kažką, tas laikai išsitinta, tai labiausiai tas žudo, tai yra tas toksai ilgas procesas. Tai nežinau, mes su merais buvom nuvažiavę pas premjerą, premjerui sakėm lūkestį, kad mažinkit perteklinius reikalavimus, mažinkit biurokratiją. Tai, premjeras kaip ir sakė, siūskit tuos visus siūlymus, tai po truputį mes, aišku, siunčiam iš savo pozicijos, bet ir norisi iš pačių ministerijų tam tikrus matymus. Tai girdėjom paskutinius aplinkos ministerijoje, kad siūlo ten, pavyzdžiui, įstatymų kad nereikėtų gauti statybos leidimų. Tai tokie po vieną tokie kregždėliai yra išlenda iš kažkur, bet tokio esminio dalyko, kaip, pavyzdžiui, projektavimai, eiga ir taip toliau, jie vis dar yra apkrauti perteklinius reikalavimus ir tas žudo visame kame. Tai gal biurokratų trūksta? Oi, ne. Ne, žinokit, daugelis vyriausybių ministerijų sako, mažinsim biurokratus ir taip toliau. Ne, biurokratų jų savaime nesumažinti, kol nesumažinti perteklinių reikalavimų. Nes kiekvienas reikalavimas iš esmės reiškia kažkokią papildomą funkciją tam biurokratui, kabutėse. Tai kuo daugiau sumažintumėm visokių perteklinių reikalavimų, tuo mažiau tų biurokratų reikėtų, nes tiesiog nebūtų jam darbo, ten tikrint popierių, šūsnį kažkokią ir dar kažkokią. Reikia šiek tiek pasitikėti visuomenę ir bendruomenę, kurioje gyvename. Ir per tuos 2 metus suskaičiavau keitėsi 3 vicemerai. Vicemeru buvo dabartinis Seimo narys Matas Kamarakas, vicemeru buvo Mingaudas Tamaliūnas, vicemeru buvo Arnas Mitra. Ir jeigu tempiant prie mūsų šiek tiek humoristinio žanro šiandien, tai tikrai stebintis politinę areną raseiniškiai gali juokauti, kad tai čia kaip serialas, ar ne, žiūrovai tik spėja prisirišti prie veikėjo, tas jau išėjo. Tai kaip jūs komentuotumėte tą tokią kaitą? Džiaugiuosi Jonu Vazgiu, kuris stabiliai dirba toje pozicijoje, o jeigu rimtai kalbant, tai tikrai kiekvienas tas išėjimas buvo tam tikrų aplinkybių. Pirmasis tapo Seimo nariu, antrasis išėjo irgi į savo reikalus, trečias irgi buvo politinio komiteto sprendimas.
Bet man su visais tikrai buvo įdomu dirbti, patiko dirbti, turėjom tam tikrų kiekvienas savo pliusų, žinių, kurių tikrai buvo smagu išgirsti tam tikras nuomonės, kur būtų galima, pavyzdžiui, turizmo srityje permąstyti buvo, tai irgi smagu buvo bendrauti, spręsti tos klausimus. Mingaudas daug irgi pagelbėjo su verslo bendruomenė, su renginiais įvairiais, tai irgi buvo smagu. Na ir Matas irgi sporto bendruomenės daug pagelbėjo, tai mokyklų irgi daug pagelbėjo. Tai džiaugiuosi, kad bendrystė tokia yra darbų kartu. Ir ar jau atskiriat per tos 2 metus, kurie kolegos yra strategai, o kurie tiesiog mėgsta pašnekėti į mikrofoną? Kalbam apie tarybos narius. Oi, tai pašnekėti turbūt kiekvieno politiko tokia dalia. Visi mes kalbame, bet svarbu kalbėti apie esmę ir apie faktus tam tikrus. Tų pašnekėtojų ir pakalbėtojų yra tikrai nemažai, bet apie esmę, kad šnekėtų, mes čia turbūt apie mažumą kalbame, apie tą opoziciją vadinamą. Tai būtų viskas tvarkoj, nes aš atėjau iš tokios bendruomenės, akademinės bendruomenės, kur kritika yra labai gerai. Tau pataria kritikuodami. Tai sako, ką blogai darai, tada tu įvertini tai ir tada darai geriau. Tai šiuo atveju kažkokių patarimų, pasiūlymų, praktiškai nėra. Yra tik tais kritika maždaug, blogai, tas anas, bet kažkokių realių patarimų, pasakant tas blogai, bet reikėtų taip daryti. Nėra. Tai apmaudu, dėl to norėtųsi tokios konstruktyvesnės diskusijos. Jeigu rajono tarybą reiktų palyginti su kokiu nors gyvūnų būriu, čia gal taip gruboka, bet linksma, sakykime, iš humoro formos, pažiūrėkim, kas tai būtų jūsų nuomonės, skruzdėlynas, vilkų gauja ar dinozaurų parkas? Čia būtinai iš tų rinktis. Galit savo sugalvoti. Aš galvoju, kad vis tiek tai yra žmonių rinkti atstovai, tai kiekvienas turbūt irgi stengiasi atstovauti savo bendruomenę, kuri pasitikėjo ir rinko. Tai aš turbūt nevadinčiau nei skruzdėlėm, nei dar kažko, tiesiog tai yra žmonės, kurie stengiasi dėl savo rinkėjo, kaip kam pavyksta, čia turbūt kita kalba, bet turbūt jie ir nebūtų rinkti į tarybą, jeigu žmonės vis nepasitikėtų. Tai aš manau, kad aš kaip meras turiu atstovauti lygiai visus, nesvarbu, ar žmonės balsavo ar nebalsavo, ir atstovauti tos pačius tarybos narius, kiek įmanoma. Tai kažkaip, jeigu reikėtų visgi grįžtant prie tos šiandien potekstės humoristinės, tai nežinau, gal toks skruzdėlynas šioks toks. Nes visi kaip ir stengiasi, kaip ir ieško, kaip ir galimybių ir kaip pagelbėti, nes kaip daug į merą irgi kreipiasi gyventojai ne tik tiesiogiai, bet ir per tarybos narius. Tai aš manau, kiekvienas pagal nuopelnus daro, ką sudėlė. O su kuriais yra dirbti įdomiau, su jaunesniais tarybos nariais ar vyresniais? Nes pas mus tokios yra žirklės, ar ne? Viena pusė labai yra brandi politikų, kita pusė jau yra jaunų. Čia klausimas, kurie tie jauni ir kurie tie brandų. Nes politikai paprastai branda yra po tam tikros patirties. Nes, pavyzdžiui, pagal amžių aš net neskirstyčiau. Aš skirstyčiau pagal patirtį politikoje, apskritai darbe toje sistemoje. Tai turim žmonių, kurie keletą metų turi tos patirties tokios ir yra žmonių, kurie turi dešimtmečius tokios patirties. Tai tie, kurie dešimtmečius dirba, jie paprastai turi milžinišką patirtį, jie gali patarti, kaip daryti geriau. Jau vadovaus valdybėje tikrai daug metų dirbę prie vairių merų, prie vairių sistemų, prie vairių įstatymų. Tai man įdomu turbūt ir su tais. Jaunesni galbūt turi daugiau veržlumo, noro kažką dar pakeisti. Patyrę, kadangi susiduria su įvairiais sunkumais, o tą pačią biurokratiją, ar ne, gal jie praranda ir tam tikrą motyvaciją, kai kada ir neturi tokio veržlumo, pavyzdžiui, kaip jauni. O jauni nori daryti čia ir dabar. Tai manau, kad reikia visą laiką suderinti veržlumą su patirtim. Tai ir tie būna tada idealu. Nes vien, kad kažkuriuos išskirti, kurie čia yra geriausia, aš turbūt neišskirčiau. Ir aišku, čia gali sakyti, kad čia mandagiai aš taip sakau, bet taip yra iš tikrųjų. Ir kitas klausimas, kai rinkėjai jums sako, dirbkite, o ne politikuokite, ne konkrečiai jum, o politikam ar ne, jūs esate iš tų, kurie nori pritarti, ar iš tų, kurie nori priminti, kad vis dėlto tai yra beveik tas pats?
Politikavimas, jeigu taip žiūrint griežtai tą apibrėžimą to žodžio, tai yra politikų pagrindinis darbas, nes jie turi diskutuoti, debatuoti, išsakyti mintis, nuomonės ir tas mintis kažkaip įgyvendinti, susitarę kartu grupėje. Bet jeigu rimtai kalbant, tai aš manau, kad reikėtų visiems orientuotis į rezultatą. Nes nėra blogiau, kai visi kalba, diskutuoja, bet kažkokio rezultato, kaip išspręsti, kaip pasiūlyti, kaip padaryti, retas, kuris gali pasiūlyti. Tai tie, kurie turi daugiau patirties, galbūt politikoje, kurie daugiau patirties ministerijoms, institucijoms visokiam, jie gali ir pasiūlymus tam tikrus patikimus pateikti. Tai man labiau būčiau linkęs ir kalbėti ir bendrauti tie, kurie realiai gali kažką pasiūlyti, kaip išspręsti klausimus. Nes tie klausimai turbūt mūsų savivaldybėje, jie yra pastovūs. Čia dėl kiekvieno to klausimo gali kritikuoti visus be išimties. Ten buvusi valdžia padarė, trečia ten dar kažką padarė, ten parašą padėjo, blogai irgi, kad padėjo. Bet galiausiai tą klausimą reikia išspręsti čia ir dabar. Tai klausimas, kas gali padėti, o kas negali, o kas tik tai trukdo. Ir kiek jums liko energijos iki to finišo? Liko dar 2 metai, ar ne? Ar įvardintumėte, kad tai yra pilna baterija, ar jau su powerbanku dirbate? Ne, aš manau, kad viskas tvarkoja. Tiesiog yra tam tikri tarpsniai, kaip sakiau, kai susiduri su sunkumais tam tikrais, tai apima ir liūdesys, ir noras sakyti, neįsivaizduoju, kaip aš išspręsiu, tai gal yra geresnių, kas išspręs, bet galiausiai susijimi ir tai pagalvoji, savaitgalį pabūni su šeima, galvoji atsipalaiduoja, mintys visai kitos nueina ir paskui pirmadienį sugrįžus vėl apmastai, kaip reikėtų ką daryti. Tai aš manau, kad savaitės pradžioje tos irgi sunkumai, kur penktadienį, kaip ten sako, liaudės išeitinės, vakare visą laiką sunkiau, ryte geriau. Tai čia irgi penktadienį būna daug susikaupę visokių sunkumų, bet savaitės pradžioje vėl paskui grįžti su naujom įdomu ir bandai spręsti tas neįveikiamas bėdas. Ir kur jums daugiau tenka aiškintis, posėdžių salėje ar socialiniuose tinkluose, komentaruose? Nesakyčiau, kad čia aiškintis, tiesiog diskusijos yra tam tikros. Nes paprastai salėje būna tam tikri klausimai, kuriais vyksta diskusijos. Tai būna paklausimai, tai manau, kad viskas tvarkoja, tarybos nariai diskutuoja, mes kaip irgi vadovai, jeigu turim galimybę irgi atsakome, bet šiaip manau, kad politiko pagrindinis darbas yra bendrauti su visuomenė. Nebūtinai su tarybos nariai, nebūtinai su specialistais mūsų savivaldybėje ar seniūnais ar dar kažkuo, o betarpiškai bendrauti su žmonėmis. Žmonės man dažnai rašo, dažnai aš tai susitinku asmeniškai, kažkur nuvažiuoju ar nuvykstu. Tai turim tokių pastovių kažkokių susitikimų, kur bandom spręsti gyventojų klausimus. Jei galėtumėt laiką atsukti atgal, kurio savo sprendimo tikrai nekartotumėt, net jei už tai būtų dar pažadėta dar viena kadencija? Galbūt kitaip biški žiūrėčiau į kultūros centro tam tikrus sprendinius. Mes norėjom jį kuo greičiau pabaigti, kad nereikėtų papildomai mokėti lėšų, nes pagal finansavimą buvo galima susidaryti įspūdį, kad turėjo dar ne vienerius metus vykti tą statybą. Mes užbaigėme gerokai anksčiau, tačiau susidūrėme su pridavimo tam tikrais keblumais. Ir aš, pavyzdžiui, jeigu dabar galėčiau atsukti laiką atgal, galbūt daugiau dėmesio skirčiau mūsų specialistų dokumentų peržiūrai. Tai yra, kad jie daugiau būtų dėmesio skyrę dokumentacijai, ar jinai atitinka šiuolaikinius teisės aktus, reikalavimus priešgaisrinius ir panašiai. Tai jeigu galėčiau taip šiek tiek grįžti, tai turbūt šitą vietą. Tad dabar tos 2 metus, jau pusę kadencijos, 10-balėj sistemoj kaip įvertintumėte? Čia turbūt gyventojai galėtų vertinti, bet aš iš savo pusės vertinsiu, tai yra, kaip man atrodo, ar aš realizuoju savo tam tikrus pažadus žmonėms, tai aš vertinčiau turbūt geru 8, nes pasižiūrėjau prieš rinkimus duotą savo programą tam tikrą, kur buvo numatyti punktais, ką mes gero norėtumėm padaryti. Tai dabar turbūt įvertinčiau tikrai tvirtų 8, dar šiek tiek yra likę, ką mes turėtumėm padaryti.
iš tos mūsų rinkiminės reklamos, tai manau, kad dar tos 2 metus tikrai turim ir tikrai veiks. Po 2 metų kandidatuosit? Sunkus klausimas. Aš suprantu, kai būna politikam užduodamas ir dažnas politikas sako, per anksti dar klausimas arba išsisukinėt bando įvairiai, tai aš turbūt neišsisukinėsiu. Man svarbu yra gyventojų nuomonė. Jeigu gyventojai mane palaikys, nes paprastai prieš rinkimus reikės rinkti parašus, tai pasižiūrėsim, kaip seksis rinkti parašus. Jeigu viskas tvarkoja, tai aš manau, kad ir kandidatuosim, o gyventojai nuspręs, ar kitaip. Jeigu matys, kad gerai dirbom, dar antrą kadenciją suteiks, jeigu matys, kad visiškai nesąmonės darėm, tai išsirinks kažką geriau. Ačiū už pokalbį ir, kaip sakant, darbingų sekančių 2 metų. Ačiū.